Na ką, jūs sveikina Salto Republic, šiandien yra kovo 26 diena, yra sekmadienis, po 7.20 ryto. Dabar važiuoju su dviračiu iki savo universiteto, kur sėsiu autobusą ir keliausiu į Londoną, į Londono Wembley stadioną. Na ir jūs manęs paklausite, kodėl aš ten važiuoju. O važiuoju todėl, kad bendradarbiauju kartu su Lietuvos futbolo federacija, kurdama žaidimą Lietuvos futbolo legendos. Ir todėl gavau dovanų biletą į šios dienos rungtynes. Daugiau informacijos apie Lietuvos futbolo legendų žaidimą rasite aprašyme jų tinklapyje. Užėkite jų tinklapį, apsilankykite jų YouTube vaizdo įrašę, kur surasite šio žaidimo trailerį. Beta testavimas turėtų prasidėti tuo metu, kai bus išleistas šis video. Ir visa pilna žaidimo versija turėtų būti išleista kažkurio metu balandį. Taigi daugiau informacijos rasite tinklapyje, tiek mano Facebook fanpage'e. Taip pat artimiausiu metu planuoju šio žaidimo gameplay, taigi sekite naujienas. Dar kartą primenu, visa informacija, visi linkai bus aprašyme. Nuikite, apsilankykite, padėkite, kurdami lietuviškus žaidimus. Na, aš dabar einu iki stotelės, dabar kai matote su savo universitete. Kažkada bus vlogas ir iš universiteto. Palikau štai čia savo žvėriuką. O dabar keliauju į stotelę, sėsiu autobusą, būsiu Londone apie 10:30. Ir galbūt su Dovydu susitiksiu, nežinau, jisai kažką su nugara pasidarė, tai nežinau, ar atvažiuos manęs pasiimti. Bet kokį atveju norėčiau grįžti gyvas iš Londono, nes jinai buvo įvykdyta teroristinė ataka ten, tai būtų malonu grįžti sveikam. Važiuojam. Sveiki atvykę į Wembley, dar ne prie stadiono, bet esu Wembley rajone, jau daug lietuvių mačiau ir dabar reikia lėkti pavalgyti kur nors ir paskui susitiksim prie stadiono. Važiuojame. Lengvai užkandau McDonald'e, turbūt įmėsiu video, kiek suvalgiau. Dabar šonu skauda. Tai va, einam į Wembley dabar. Eidamas į Wembley pagalvojau, kad lemba, nežinau, kurią komandą reikia palaikyti. Nes gyvenu Anglijai 1.5 metų, gimiau Lietuvoj. Ką čia palaikyti? Bet jaučiu šalį, kas jums viską pasako, ką, už ką šiandien sirgsim. Jeigu spėt reikėtų rezultatą šiandien, tai nežinau, kas bus rezultatas, bet manau, kad Lietuvoj įmuš bent vieną įvartį. Jeigu reikėtų statyti stavkę, tai sakyčiau, kad both teams to score arba abi dvi komandos įmuštų. Dar vienas įdomus dalykas apie Wembley stadioną, kad, kaip jūs žinot, 2014 metais ar 2015 važiavau į Müncheną žiūrėti pusfinalio čempionų lygos dėka jūsų. Ir tarp kitko 2013 metais tas pats Müncheno Bayernas, kurį žiūrėjau gyvai, laimėjo čempionų lygą tam pačiam Wembley stadione, į kurį dabar einu. Ir jo, tiesiog toksai kontaktas. Ir šiaip Wembley stadionas yra skaitomas legendiniu, nes ten vyksta labai daug žymių koncertų ir būna didžiausi renginiai ir geriausias futbolas būna, netgi lietuvis ten priema. Tai va, esam praktiškai per keli žingsnius nuo stadiono, tai tuoj parodysiu vaizdą. Va, stadionas jau prie mūsų, tikiuosi mane su šito šaliku, nes stadyčiai. Tarp kitko, prieš 2 savaites lygiai tam viešbutį gyvenau, kai buvau apžiūrėti Londoną. Tai va, dar vienas fun fact. Dar pora fun fact apie stadioną. Stadionas talpina 90 tūkstančių žmonių. Stadionas buvo 2002, 2003 nugriautas ir 2007 perstatytas. Tai ką tik pasivikipedinu visai įdomus dalykai. 90 tūkstančių. Bus daug žmonių. Einam į vidų. So flow, so my soul can breathe. When I wake up, I'm dreaming. Playtime, not back in primary. Bit nostalgic, now I'm feeling. Fresh pigs, save by the bells, what it might be. I've been on the meetings for the evening. Bebop, bleach, Jagger Ballsy. Don't know what to call this feeling. This lust for life is crazy. Ain't nothing wrong with sleeping. Better live a gangster life in your dreams. Big money ain't where I made it.
been left from the get-go. Dunno, can't live life like them. That ain't wildlife when you just on safari. Call me safe in your Jeep. I walk with the elephants. Rolling with elephants. Rolling with elephants. Žiūrėkit, kokia vipinė vieta. Eik tu savo, čia tai stadions. Fucking nice. O ne tada. Together, we will pay tribute to all the families and friends affected by this week's events. To all those injured, and of course to those who lost their lives. Asia Frank, Kurt Cochran, Leslie Rose, and PC Keith Carter. The period of silence will start and finish on the referee's whistle. Football stands together.
Tai yra Anglijos pergalė, lietuvius stengiasi, rodė guvus, bet nepavyko. Ne, jeigu iš tikrųjų, tai pažiūrėkit, kiek žmonių išeina iš Vemblio. Tarp kitko per antrą kėlinį sakė per garsiakalbį, kad berods stadione buvo 77,600 žmonių. Biški pritrūko iki pilno stadiono, bet 77,000 ar kažkas tokio, na, manau, yra tikrai nemažai. Labai atsiprašau iš kart, kad antroji rungtynių pusė mažai filmavau, nes labai mane stebėjo ten tie apsaugos darbuotojai, tikrai žiauriai, ten kokie trys į mane spoksojo visas rungtynės, aš kiek galėjau, tiek pafilmavau, bet padariau viską, ką galėjau. O dabar išėjau iš stadiono, žmonės dabar traukė metro, aš šiek tiek palauksiu, kad nepapulti tą visą spūstį ir važiuosiu namo. Į stotį ir paskui Norvičą namučią. Tai ką galiu pasakyti apie rungtynės, pirmiausia, tai noriu padėkoti Lietuvos futbolo federacijai ir Lietuvos futbolo legendoms žaidimui už šią dovaną. Ir buvo nereali patirtis iš tikrųjų. Kai sėdėjau tam stadione, atrodė, kad norisi sugerti tą visą stadioną, net nemoku pertikti, papasakoti, kaip smagu yra sėdėti šalia tiek tūkstančių žmonių ir žiūrėti futbolą. Buvo nerealu tikrai. Aišku, Lietuva šiek tiek vangokai žaidė, na, bet ko tikėtis, kai žaidė prieš Angliją, prieš futbolo atradėjus. O šiaip, nežinau, viskas buvo puikus ir galiai puikus, tiek lietuvių, tiek anglų, nebuvo nei pykčių. Gerai visi sutarė, tiek lietuvių gerai palaikė, tiek anglų gerai palaikė. Buvo iš tikrųjų smagu, nerealu, nežinau, ką pridėti. Iš tikrųjų, kuo daugiau sakau, jau antrą kartą, kai esu tokiam stadione, kai žiūriu tokią lygio futbolą, norisi niekados nepalikto stadiono ir norisi vėl kažkur kitur išbandyti kažkokį naują stadioną su naujom komandom ir su tokia atmosfera. Vienu žodžiu, daug žodžių buvo nerealu, smagu ir pasakiška. Tai ką, nežinau, ar dar kažką filmuosiu, jeigu ne, tai kur nors atsisveikinsiu, dar gal ne dabar. O dabar einu vis tiek jau link metro ir trauksiu į autobusų stotį. Tai va, dar galite pasigrožėti, kiek čia žmonių su manim kartu einu. Wembley. Tai ką, draugai, nusprendžiu, kad yra viskas. Eisiu jau į metro, kuris yra štai ten. Lysiu metro, važiuosiu jau į autobusų stotį. Tai va, šioks toks vlogas, nežinau, jis bus ilgas ar trumpas, ar geras, ar blogas.
galbūt neįvykdžiau visko, kaip norėjau padaryti vlogį, bet padarysiu, kaip mes su Softy Gaming sakom, viską, ką galėsiu. Tai tikiuosi, jums šis vlogas patiko, kad ir kaip ir koks jisai be buvo. Kaip ir minėjau pradžioje, nepamirškite apsilankyti Lietuvos futbolo legendų puslapyje ir Facebook'o fanpage'e. Pasidomėkite, pasižiūrėkite ir laukite žaidimų išleidimo. Dar kartą priminsiu, kad šios rungtynės ir aplamai šita patirtis Wembley stadione buvo nereali. Viskas labai patiko ir buvo neapsakomai geras laikas. Tai šiam kartu tiek. Su jumis buvo jūsų ištikimasis tarnas LTU Republic. Nepamirškit spausti. Galite ir nieko nespausti. Bent jau pažiūrėjot. Jeigu pažiūrėjot iki šios vietos, tai jau yra gerai. Ir ačiū jums. Ir atsiekinu kitą kartą. Ate. I walk with the elephants. Rolling, rolling.